keistai atrodo, bet ačiū. Palaukit, tik nesisėskit, nesisėskit. Reikia mums išsiskit. Čia ačiū. Ačiū, nereiškia sėstis. Jo. Mums likogi žodelių visi vaikai ir į. Tai pradžiai pridėkim visi vaikai. Mums lik žodelis į. Taip? Visi vaikai rodysim šitaip. Kas nemato taip, va. Tai va, kol jūs žaidžiate, aš jums papasakosiu greit. Jūs galvojate, kad jūs vieni žaidžiate, ką? Jau 5000 Lietuvos žmonių šį žaidimą išbandė. Ir tikrai visur, visur keistai jūs atrodot. Nesi kokiam be protėlį. Šaunuolė, jums puikiai sekas. Ne, ir pabaigai žodelis įrodysim atgal. Tik atsargiai išbandykit vieni kitiem akių. Tai dabar visą mes išėjo tėvelės su šorsu. Ir... Ir. Gal užteks praėjus.